Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Šiandieną noriu parodyti jums išnaudotus, pabaigtus produktus. Tai jų nėra daug, bet labai noriu jau jų atsikratyti ir vis tiek tokie video užtrunka. Tai pagalvojau, kad pats laikas juos aptarti ir vėliau pagaliau išmesti. Pradėsiu gal nuo plaukų. Turiu vieną produktą, tai yra iš Batistės. Štai šitas sausas plaukų šampūnas skirtas blondinėms. Jau man atrodo net ne viename pabaigtukų video esu rodžiu šitą produktą ir kalbėjus apie jį. Man jisai labai patinka, tai yra vienintelis sausas šampūnas, kurį aš galiu naudoti, kai reikia pavaidinti, kad mano plaukai nėra tokie riebaluoti, kai jie yra, bet aš negalėjau išsiplauti galvos, sakykime, ir man reikia kažkaip pagerinti situaciją. Bet aš jų dažnai nenaudoju, nes šitas dalykas vis tiek kenkia plaukam ir sausina ir lygiai taip pat negerai odos skalpui, o mano yra labai jautrus ir aš labai greitai gaunu pleiskanų. Vienu žodžiu, aš pasitikiu šitų dalykų ir bent jau iš to, ką esu bandžius, tai yra geriausias dalykas. Šiaip nežinau, ar verta pirkti tą blondinėms skirtą, bet man visai patinka kartais ir tikrai matosi šviesesni plaukai, nes mato tokio negražaus šviesesnio ruožo ar kažko. Pašviesina šiek tiek, bet ne per daug, ne per mažai, bet šiek tiek matos. Nežinau, ar kažką supratau, ką turiu omeny. Kitas produktas irgi toks ne į temą, tai yra kaip ir purškiklis, kaip ir kvepalai. Tai yra iš Victoria's Secret Coconut Passion purškiklis, irgi jie yra labai populiarūs. Aš jau jį iš tikrųjų turiu gan ilgą laiką, bet taupiau. Man labai patinka kokosai, aš dievinu kokosus tiek valgyti, tiek kvapas, viskas su kokosais man žiauriai skaniai kvepia. Tai šitas purškiklis man labai labai patiko. Nežinau iš tikrųjų, ką daug pakomentuoti, tai nėra kvepalai, tai yra tiesiog toks saldus kvapas. Aš šitą purškiklį iš tikrųjų purkšdavau pagrindę ant pagalvių, šiaip kambarį išpurkšdavau, labai retai purkšdavau save, bet iš tikrųjų kvapas išsilaiko gan ilgai palyginus, tai man labai patiko. Ir jeigu kažkas mėgstat kokosus, tai žiauriai rekomenduoju, nes skaniausias kokosinis kvapas tikrai pirksiu vėl. Pas mus parduotuvėj Danijoje yra tokie kaip netikri Victoria's Secret purškikliai, man atrodo, ten irgi yra kokoso ir aš visada praeinu ir taip žiūriu maždaug, nu, šį kartą pirksiu, nu, gerai, kitą kartą, nu, vėl kitą kartą. Tai dar vienas dalykas susijęs su kvapu, tai yra kvepalai C. Giorgio Armani. Čia yra mano vieni mėgstamiausių kvepalų. Aš tiesiog dievinu šitą kvapą. Jie irgi yra labai populiarūs. Manau, dauguma žinosit, galbūt kažkam irgi labai patinka, nes tikrai žinau, kad daug kas myli šitus kvepalus. Būtent su šitu dangtuku man jie yra, nu, nesveikai skanus. Ir aš jau vėl svajoju, kada pirksiu naują buteliuką. Nors dabar turiu iš tikrųjų kvepalų gan nemažai, bet šitie kvepalai man yra tiesiog kažkas tokio, prie ko aš visada noriu grįžti. Galiu pirkti kvepalų kiek noriu, bet man šitie yra kažkokie ypatingi ir jų kažkaip nieks neatstoja. Tai va, jeigu mėgstas saldžius kvepalus, bet tokius ne per daug saldžius, bet ir tokius prabangius, bent jau mano nuomonė, tai turėtų jums patikti. Nu ir dabar pereinam prie odos priežiūros produktų. Tai pradėsiu gal nuo to, ką daugiausiai ir išnaudojau. Tai yra iš The Ordinary Hyaluronų rūgštis. Išnaudojau jau du buteliukus ir trečio jau pusę irgi tik teliko. Aš manau, kad kiekvienas žmogus turėtų naudoti ir dabar apskritai kiekvienam vos ne makiažo produkte, odos priežiūros produktuose visur yra hyaluronas, nes jisai geriausiai pritraukia drėgmę. Tai nereiškia, kad reikia naudoti tik tais jį. Čia yra tiesiog kaip pagalbinis produktas, bet vėliau būtinai reikia naudoti ir kremus ir taip toliau. Man labai patinka, aš pastebėjau skirtumą, mano oda apskritai jį pradėjus naudoti pasidarė tokia, nežinau, putlesnė, gal taip galiu pasakyti. Aš anksčiau turėjau labai sausą odą ir dehidratuotą odą. Iš tikrųjų jau labai ilgą laiką beveik visiškai neturiu problemų. Dažniausiai pas mane būdavo ties nosim, čia tarp antakių, o dabar tai jeigu kažkur ir būna sausa oda, tai nebent ant tokių spagų visokių negerų veido vietų. Kitas produktas yra irgi serumas ir iš tikrųjų jo čia liko labai nedaug. Ir aš vieną jau esu išnaudojus ir išmetus. Nežinau, kaip aš neprisiminiau jį įdėti, bet čia yra antras buteliukas. Kažkaip toks jausmas, kad o gal trečias? Nes atrodo tai, kad tikrai aš kaip ir hialurono, taip ir niacinamido labai panašiai naudoju. Nu, tai vienu žodžiu, čia yra The Ordinary niacinamidas ir man atrodo, kad čia yra antra ar trečia pakuotė. Beveik pasibaigė, čia tikrai labai nedaug liko produkto, man čia porai vakarų ir susinaudos. Tai galvau, irgi paminėsiu ir man niacinamidas labai patinka. Šiaip, ką jisai daro, kodėl aš jį naudoju ir taip toliau. Manau, kad pašnekėsiu, kai darysiu savo ryto ar vakaro rutiną kažkada video, kai jau susiformuos, bet noriu papasakot, kodėl man patiko. Tai visų pirma, kad šitas dalykas irgi labai padėjo man su odos
sausumu ir oda tokia būna, nežinau, prisotinta ir tokia net šlape ir žiauriai, žiauriai maloni. Taip pat šitas dalykas labai padeda man kovoti su dėmėm. Pas mane su spagais taip yra, kad aš nežinau, mane išberia, vėliau jie greitai dingsta, bet tos dėmes lieka. Ir šitas dalykas taip greitai man valo tas dėmes, iš tikrųjų jos tikrai, tikrai išvėsėja. Ir dar vienas dalykas, nežinau, ar čia nuo niacinamido, ar čia nuo kažko kito, bet iš tikrųjų nežinau, nuo ko daugiau. Kai aš pradėjau naudoti šitą produktą, po kažkiek laiko pastebėjau, kad mano raudonis apskritai labai labai sumažėjo ant veido odos. Aš anksčiau būdavau žiauriai raudona ir dabar dar esu rožinė, ne, dabar pas mane po pudra matosi mano rožinė oda. Visas likęs mano kūnas yra į geltonumą, o mano veidas visada labai rožinis. Aš anksčiau visada turėjau tokią raudoną odą, tik prisiliesdavau raudoną ir šitose vietose visą laiką būdavau labai labai raudona. Ir šitas dalykas, man atrodo, man labai sutvarkė, nes iš tikrųjų pastebėjau dabar, kad mano raudonis taip sumažėjo, turbūt kokiu 50%. Tai aš ir naudojau šitą dalyką tikrai labai ilgai. Kai kuriems žmonėm netinka niacinamidas ir kai kurios beria. Aš pačiai pradžioj irgi maniau, kad mane beria, bet tada supratau, kad mane beria nuo kažko kito, nes buvau pabandžius padaryti pertrauką. Tada vėl grįžau ir kai dariau pertrauką, mane beria lygiai taip pat, kaip ir jį naudojant. Tik tais niekada nenaudoju prieš makiažą, nes jisai labai gumuliuojas. Naudoju visą laiką vakarais. Nu, bet papasakosiu daugiau apie jį, kai darysiu video. Tada vienas prausiklis, Herborian Solid Cleansing Oil. Tai čia yra maža versija. Aš jį gavau, kaip pirkau kažkokį makiažo krepšelį iš Sephoros ir man buvo idėja dovanų. Bet šito mažo buteliuko man pakankamai užteko, kad aš suprasčiau, ar patinka produktas ar ne, nes šiaip jo daug nereikėdavo. Tai galiu pasakyti, kad man labai patiko. Tikrai labai maloniai ir greitai nuvalydavo makiažą. Nebūdavo erzinantis, nes šiaip tie aliejiniai prausikliai mane kartais erzina ir man jie nepatinka ir nemalono akim būna ir apskritai po jų toks nemalonus jausmas, vien žodžiu, man jie labai dažnai nepatinka, bet šitas labai patiko, labai gerai išvalydo ir būdavo toks malonus ant veido ir irgi jį panaudojus veidas būdavo labai švelnus. Tai šitas tikrai patiko ir manau, kad ateity kažkada pirksiu, dabar turiu vieną aliejinį prausiklį, irgi mažą versiją. Iš Origins, man atrodo. Ne, iš Clinique. Jo, iš Clinique. Tai kai jį išnaudosiu, galbūt ir pirksiu šitą, tik reikės pasižiūrėti, kiek kainuoja normalus dydis, nes jeigu labai brangus, tai dar pagalvosiu. Kitas produktas yra kremas. Čia yra iš Origins Ultra Hydrating Energy Boosting Cream. Kai jį nusipirkau, sulaukiau nemažai žinučių iš jūsų ir vieniem patiko, kitiem buvo per vidurį. Toks, niekas nesakė, kad nepatiko. Vieniem sakė, kad labai patiko, o kiti sakė, kad, nu, patiko, bet, nu, nieko vau. Man jisai patiko iš dalies, bet iš dalies ir nepatiko. Patiko tai, kad kol jį naudojau, mano veidas buvo nesausas, Danielis irgi naudojo ir jam labai patiko ir prieš makiažą man jį patikdavo naudoti, bet minusai tai, kad jisai turi kvapiklių. Man nelabai patiko jo tekstūra, jisai buvo toks, nežinau net kaip aiškinti, toks labai sunkus ant odos, jo reikėdavo labai daug imti, kad ištepti visą veidą ir jisai buvo tokios sunkios konsistencijos. Bet šiaip drekino normaliai, nepasakyčiau, kad jį pasitepus jaustum lyg tavo oda yra super duper sudrekinta. Jisai nėra mano nuomonė labiausiai drekinantis kremas ir manau tikrai galima rasti geresnių ir tikrai nėra ultra hydrating, tikrai ne, bent jau mano nuomonė. Tiesiog taip labai stipriai nesužavėjo. Ir tada paskutinis produktas yra iš Belief, čia yra The True Cream Moisturizing Balm. Man jisai labai patiko, man labai patiko jo tekstūra, kitaip nei su Origins to kremu. Jisai gal iš dalies ir sunkus, bet jisai buvo tokios gelinės tekstūros ir kai jį pasitepė, atrodo veidas toks, nežinau, toks gaivus būna ir toks pridrekintas. Man žiauriai patiko, nereikėjo jo daug naudoti, iš tikrųjų gan ilgam užteko ir tikrai drekino labai gerai, man labai patiko jo drekinimas ir man labai patiko jį naudoti irgi prieš makiažą. Nu, vienu žodžiu, jeigu ne ta kaina, aš tikrai manau pirkčiau jį vėl. Nepirksiu vien tik dėl to, nes noriu paieškoti pigesnės alternatyvos ir geresnės, nes šitas dalykas irgi turi kvapiklių. Pirmas dalykas, o antras dalykas, jisai neypatingai susigerdavo į odą. Nežinau kaip aiškinti, bet jisai turėdavo tokį lipnumą. Tai aš, kai eidavau naktį miegoti, aš lipdavau prie pagalvės. Tai šitas dalykas man nelabai patiko ir būdavo toks diskomfortas. Ant viršų šito dalyko dar naudodavau vieną produktą, tai jisai man padėdavo
su tuo kibimu, bet jeigu jo nenaudodavau, tai visą laiką labai kibdavo ir tas nepatikdavo. Kaip greitai baigiau šnekėti apie produktus, jų čia daug iš tikrųjų ir nebuvo. Tokie yra mano kol kas pabaigtukai. Iš tikrųjų turiu labai daug makiažo produktų, kurie jau labai labai eina į galą, bet dar jų neišnaudojau. Tai dar nepaminėjau šiame video. Pavyzdžiui, nu, neacinamidą irgi paminėjau, nors dar neišnaudojau. Bet žinau, kad jį išnaudosiu grinai per porą dienų, o manau, tas makiažo produktas dar matysit mane porą mėnesių naudojant, nes aš iškrapštysiu viską, kas ten įmanoma. Tikiuosi, kad jums patiko, kad buvo įdomu ir naudinga. Pasidalinkite savo nuomonę, jeigu esate bandę kažką iš šitų produktų, arba gal patys turite kokių pabaigtukų išnaudotų produktų, kuriais nusivylėte, arba kuriuos pirksite tikrai dar kartą. Ačiū labai, kad žiūrėjote ir tikiuosi, susitiksime kitame video. Čia.